Sveiki, bičiuliai! Mes ir vėl susirinkome aptarti naujausias žaidimų industrijos aktualijas. Šiandien sužinosite daug įdomių dalykų apie GTA trilogijos perdirbinį, naują Sony sutartį, Twisted Metal išleidimą ir dar daug kitų įdomiausių naujienų. Be to, būtinai aptarsime visų laikų geriausią žaidimą. Į šį video buvo įdėta daug darbo, todėl nepatingėkite paspausti like mygtuko, prenumeruoti kanalo ir paskambinti į varpelį. Taip mūsų naujausius video galėsite žiūrėti vieni iš pirmųjų. Na, o dabar, kaip sakoma, mažiau kalbų, daugiau darbų. Mes pradedam! O dabar nieko nelaukdami, palikite po šiuo video vieną komentarą. Vieną vienintelį. Koks yra jūsų mėgstamiausias visų laikų žaidimas? Taip pat norėtume sužinoti, kodėl šis žaidimas yra jums pačių pačiausias. Nu, kol rašote šį komentarą, aš jums papasakosiu apie neseniai vykusius rinkimus, kuriuos surengė vienas didžiausių pramogų pasaulio portalų – IGN. Na ir manau, nesunku atspėti, kasgi buvo renkamas. Buvo ir ši kova tarp stipriausių gaming industrijos atstovų, kurią laimėjo galingiausias iš visų. Na, ne veltui jis karo dievas. Taip, kalba eina apie Kratosą, o tiksliau 2018 metų God of War žaidimą. IGN publika geriausiai išrinko būtent šį studijos Santa Monica projektą. Verta pripažinti, kad karo dievas turėjo labai stiprius priešininkus. Finale God of War susitiko su GTA 5, o prieš tai su Raganiumi Geraldu ir Dovikinu iš Skyrimo. Be šių žaidimų už geriausio titulą rungėsi ir kiti projektai, pavyzdžiui, The Last of Us, Fallout New Vegas, The Legend of Zelda Breath of the Wild ir dar daug kitų. Iš viso buvo parinkti 64 potencialūs laimėtojai. Ar jūs sutinkate su gautais rezultatais? Na, o kas liečia mūsų komandą, mes paprasčiausiai tikimės, kad ši pergalė studijai Santa Monica priduos daugiau motivacijos, kuriant naujai God of War Ragnarok. Juk to mes visi ir laukime. Beje, nuo Kratoso dar šiek tiek nepabėkime. Yra dar viena žinia. Kratoso balso aktorius Christopher Judge savo Twitter paskyroje pripažino, kad būtent dėl jo God of War Ragnarok buvo nukeltas į 2022 metus. Pasirodo, 2019 metais žvaigždei buvo atlikta nugaros operacija, po kurios jis negalėjo vaikščioti. Christopheris padėkojo Sony bei Santa Monica Studio už tai, kad kompanijos niekam neatskleidė šios informacijos ir išlaikė viską paslaptyje. Be to, abidvi išreiškė savo palaikymą Kratoso balsui. Sužinojus šį faktą, pyktis dėl nukelto žaidimo iš karto praeina. Linkime Christopheriui didžiausios sėkmės ir sveikatos. Džiugu pranešti, kad PlayStation Studios gretas papildė dar vieną puikią studiją, padovanojusi pasauliui nuostabius žaidimų perdirbinius. Na, manau, jau supratote, kad tai yra Blue Point Games. Ši kompanija yra žinoma dėka tokių projektų kaip Shadow of the Colossus Remake, Demon's Souls Remake, Metal Gear Solid HD Collection, na ir Uncharted Nathan Drake Collection. Studija yra plačiai giriama už puikią perdirbinių kokybę, išlaikant originalią žaidimo dvasę bei atmosferą. Būtent dėl šių priežasčių Blue Point Games ir buvo išrinkta į PlayStation Studios gretas, bei tapo 16 narių šioje Sony bendrijoje. Verta pastebėti, kad didžioji japonų korporacija ir toliau laikosi savo taktikos. Sony mėgsta ilgus metus bendrauti su studijomis, o jeigu šis bendradarbiavimas buvo sėkmingas, nusipirkti jas. Tai galima pavadinti bandomuoju laikotarpiu, kurio metu yra sprendžiama, ar žaidimų kūrėjas yra vertas papildyti PlayStation Studios komandą. Tačiau kuo Blue Point Studios užsiims prisijungus prie Sony? Štai čia prasideda pats įdomumas. Kaip minėjau anksčiau, ši kompanija yra žinoma dėka perdirbinių. Būtų logiška galvoti, kad ir sekantis jų projektas bus kokio nors kultinio žaidimo remake'as. Tačiau taip nebus. Duodant interviu portalui IGN, studija atskleidė, kad jų sekantis žaidimas bus kuriamas jų pačių. Tai bus visiškai naujas IP, kurį Blue Point Games kurs savo jėgomis. Be galo įdomu, kas jiems gausis. Ir ar jiems pagelbės ilgametė patirtis perdirbant žaidimus. Klausimų daug, atsakymų mažai. Lauksim naujų anonsų iš Blue Point Games. Nu, dabar atėjo laikas šiek tiek pasijuokti. Arba paverkti. Vienu žodžiu spręsti jums. Prisimenate Pro Evolution Soccer, sutrumpintai PES. Kadaise tai buvo vienas rimčiausių FIFA konkurentų. O dabar, minkštai tariant, kuriai kompanija Konami pati šovė savo į koją ir išleido į Football 2022. Tai yra tas pats PES, tik... Nors ne, tai nėra tas pats PES. Įsivaizduokite, kad ką tik išplovėte indus ir kriauklėje liko maisto likučių. Tai ir yra eFootball 2022. Iš pat pradžių žaidimo mintis atrodė tikrai nebloga. Turim omenyje, kad projektas yra nemokamas. Tačiau kažkas įvyko ne taip. Konkretizuojant, Konami nelabai pavyko perkelti žaidimą ant Unreal Engine varikliuko. Gameriai skundžiasi įvairiomis problemomis. Pavyzdžiui, žaidėjų veidai nei iš šio, nei iš to gali netikėtai susikreivinti įvairiausiomis grimasomis. Mažo to, net patys žaidėjai nepanašus patys į save.
Toks jausmas, kad vietoj Messio ir Ronaldo į aikštelį išėjo jų blogiai broliai dviniai. Tačiau gameriai skundžiasi ne tik futbolistais. Žaidimas yra prisotintas įvairiausių bugų, kurie gadina visą experience bei animacijų, kurios tikrai negali egzistuoti 2021 metais. Ir viso to rezultatas – tik 10% teigiamų atsiliepimų Steam'e. Kaip ir sakiau, juoktis ar verkti – spręsti jums. Na, o Konami tikrai turėtų verkti. Panašu, kad klasikinių GTA dalių perdirbinys visgi egzistuoja. Žaidimas Korėjoje gavo amžiaus reitingą. Ir taip, ne Šiaurės, o Pietų Korėjoje. Perdirbta trilogija turės pavadinimą Grand Theft Auto The Trilogy Definitive Edition. Ši informacija buvo rasta Pietų Korėjos reitingavimo ir administravimo komiteto internetinėme puslapyje. Insideris Nibel teigia, kad atnaujinta trilogija bus išleista ant konsolių jau šiais metais. Nuo PC ir mobile gamerams teks palaukti. Ant jų platformų žaidimai bus išleisti 2022 metais. Ar tai tiesa? Tikėkime sužinoti netolimoje ateityje. Tačiau mūsų nuomone visi šie gandai per daug išplito, kad būtų klaidingi. Turime dar šiek tiek gandų, kurie yra patvirtinti keliais autoritetingais šaltiniais. Pradėkime nuo Twisted Metal. Jūs to norėtumėte, mes to norėtume taip pat. Ir jau atsirado informacijos, kad jau yra dirbama ties naujų Twisted Metal žaidimu. Šiuos gandus paskleidė portalas Video Game Chronicle ir žinomas informacijos nutekintojas Thomas Hendersonas. Pradėkime nuo kūrėjų. Ties projektu dirba komanda iš Lucid Games. Būtent ši studija sukūrė vieną pirmųjų PS5 ekskluzyvų Destruction All Stars, kuris ir beje nebuvo itin sėkmingas. Yra teigiama, kad nauja dalis bus išleista ne anksčiau kaip 2023 metais ir kažkaip yra susijusi su tos pačios visatos kūriamų serialų, ties kuriuo dirba Deadpool'o filmo scenaristas. Be to, pasak insiderių, žaidimas gali tapti free-to-play projektu. Nu, tai jau sukelia abejonių dėl žaidimo kokybės. Visus šiuos gandus jau pakomentavo Twisted Metal bei God of War serijų kūrėjas ir tėvas David Jaffe. Trumpai tariant, jis labai nepatenkintas. Pasak Davido, jis jau seniai neturi jokių darbo santykių su Sony ir niekas niekam nėra skolingas. Bendradarbiavimas buvo baigtas prieš 3 metus, tačiau jam vis vien yra labai nemalonu, kad japonų korporacija nepakvietė jo dirbti ties naujų Twisted Metal ir netgi nebandė su juo kontaktuoti. Jeigu Sony išties paleido šio žaidimo kūrimo procesą ir nepakvietė šios franšizės kūrėjo, situacija tikrai nėra viena iš maloniausių. Tačiau verslas yra verslas ir nieko čia nepakeisi. Mums gameriams belieka tik laukti ir tikėtis, kad visi šie gandai pasitvirtins ir nauja Twisted Metal dalis visgi pasirodys pasauliui. Na ir dabar beliko aptarti kitas praeitos savaitės naujienas, apie viską trumpai ir aiškiai. Žaidimo Ghost of Tsushima Legend Survival režimui buvo išleistas naujas žemėlapis, kuris yra naujoje iki saloje. Internete sklando nuotrauka, kurioje matosi, kad spalio mėnesį PS Now prenumeratorius pasieks The Last of Us 2 bei skandalingasis Fallout 76. Primenu, kad tai yra tik gandas ir geriau nieko nesitikėti ir nelaukti. Ir vėl gandas. Portalas Gematsu pranešė, kad Kojima Productions iš tiesų dirba ties naujų Silent Hill žaidimu, kurio kūrimą finansuoja Sony. Anksčiau portalas VGC minėjo, kad ties nauja siaubo žaidimų serijos dalimi dirba žinoma japonų studija, tačiau kokia būtent studija patikslinta nebuvo. Marvel kreatyvus viceprezidentas Bill Roseman pokalbėje su portalu Eurogamer papasakojo, kad antra Marvel Spider-Man dalis bus niūresnė ir tamsesnė už originalo 2018 metų žaidimą. Studija DICE papasakojo, kad Battlefield 2042 cheateriai gaus baną visiems laikams visose platformose. Tai įvykdyti kompanijai padės unikali sistema Easy Anti-Cheat, sutrumpintai EAC, kuri baną gali skirti net IP adresui. Tas pats portalas VGC pranešė, kad neskleista kinų studija dirba ties Metal Gear Solid 3 Snake Eater perdirbiniu. Renginys The Game Awards šiais metais startuos gruodžio 9 dieną. Sulauksime daug anonsų, trailerių ir aišku metų žaidimo paskelbimo. IO Interactive patvirtino, kad kompanija ir toliau ruošiasi leisti naujus DLC žaidimui Hitman 3. Studija turi didelius planus šiam projektui šiais metais. Be to, ne tik šiais, bet ir kitais.